Esu gimusi Kaune. Mano tėvelis ir tėvelio visa šeima, senelis, prosenelis, kiek man pasakojo, irgi buvo kauniečiai. Negi jie, senelis ir proseneliai, padėjo kurti Kauno miestą, ypatingai Laisvės alėją. Nes čia jūs turbūt žinot, kad caras Nikolajus tuo metu valdė Lietuvą. Ir jam užėjo noras, kad būtų ne viena, būtų jo vardu alėja. O kad toje alėjoje būtų ne viena aukščiai namai, bet būtų dvi aukščiai namai. Dabar yra ir trijų, ir galbūt net keturių, vienas jau pas, ne, dar nėra keturių. Ir jisai leido statyti antruosius aukštus. Ir nutiesė alėją, ir tuo metu mūsų, mano šeima visa ir gyveno Laisvės alėjoje, bet viena aukščiam name, aišku, pasistatė antrą aukštą. Laikotarpis caro Nikolajaus valdymo metais Rusijos, kada mes buvome okupuoti Rusijos valdžioje. O paskui, kada buvo nepriklausomybė, tai Laisvės alėja dar konkės važinėjo. Ir, bet po truputį pasidarė tokia, kaip dabar yra. Dabar tai šis jau gražėja. Senelių aš, aišku, nepažinojau. Aš tik tai iš tų laikų prisimenu, kad buvo didelė sirgalė, tai viena. Nuolatos lovą prisimenu. Ir bėgdavo nuo adatų ir nuo vaistų. O šiaip tai negalėjau eiti į darželį. Ar todėl, kad sirgdavo. O mano vidurinysis broliukas buvo jam, jisai pusantrų metų vyresnis negu aš, jisai ėjo į darželį ir buvo didžiulė šventė, kaip ir visose darželiuose ir seniau ir dabar, o aš negalėjau, žiūrėjau tik tai pro langą. Vyresnysis broliukas, kuris 5 metais už mane vyresnis buvo, šitas ėjo į mokyklą, buvo, aš jo dažniausiai irgi laukdavau žiūrėdama pro langą. Na, čia gal netiek įdomu. Paskui, kada užėjo geroji kabutėse valdžia hitlerininkai, tai mūsų visus, kaip žinot, žydus, iki 15 rugpjūčių turėjom išsikelti į Vilijampolę, į geto teritoriją. Getas, ten mūsų klausdavo, vaikai, kas yra getas? Getas tai didžiulė teritorija, kuri yra aptverta spygliuota viela, kad niekas neišlystų. Ir nepabėgtų, ir ten buvo jau grinai esesininkų valdžioje buvo. Šaudimai vykdavo kiekvieną dieną, kadangi mano mama tėtis eidavo dirbti į aerodromą, išeidavo su visa kolona, mama varštatuose arba dirbtuvėse dirbdavo. Tai aš, kai būdavo, matyt, gerai jausdavosi, gal nebuvo jokio pavojaus vaikam, tada mama mane pasiimdavo pas save į tos dirbtuvės. Ir aš savo tuo metu mažais piršteliais padėdavau mamai ten kažką liktai su savom, kiek pamenu, dirbdavau, ar įsiūdavau, ar ką aš ten darydavau, išgaravo iš galvos. O abu du broliukai ėjo į mokyklą. Mokykla buvo nelegali, nes naciai nežinojo, reik manyti, nes būtų panaikinę ir visus išžudę. Jiem buvo smagiau. Aš auto namuose turėjau labai daug nuotraukų buvo ir aš tiesiog žaisdavau su tom nuotraukom. Ir bijodavau, kad neteitų piktas dėdė, sušautų ir nesušaudytų. Ta baimė išliko, na, aišku, ne tokia baimė, kitokia baimė, išlikusi yra iki šių dienų. Kai grįždavo tėveliai, aišku, jie grįždavo pavargę labai, bet vis tiek būdavo visa šeima. O kada artėjo vaikų akcija, jau iš anksto žinojo visas getas, kad bus vaikų akcija, nes Šiauliuose anksčiau įvyko, 43-ais atrodo, pas mus 44-ais, jo pabaigovo mėnesį. Ir visi jau ruošėsi vaikus kažkur tai slėpti, ieškojo pažįstamų, kurie gali priimti. Tvorose, nors įspigliuota, iškirpdavo skylės, kad būtų galima vaiką pernešti. Persiusti į kitą pusę, mane irgi vežė, gal skaitėt knygą, ten buvusios irgi kaunietės, bet šiuo metu Izraelyje gyvena, ir jinai irgi tuo metu buvo vaikas, ir jinai aprašo,
bulvių maišė. Tai yra tikra tiesa, nes aš pati buvau, aišku, nesu bulviam, pačiam maišė tik tai buvau tušiam. Atsimenu, kad aš įlipau į tą maišą jau netoli tos tvoros. Tėtis užrišo mane ir per skylę perdavė kažkokiam žmonėm. Nežinau, kokie tai buvo žmonės, bet buvo geri žmonės. Ir kai aš dabar turiu tos sąrašus visų gelbėtojų, bent jau didžiosios dalies gelbėtojų, tai manau, kad čia labai daug Varčikas prisidėjo, nes jisai buvo vienos kažkurios, tai gal tos, gal kitos organizacijos pradininkas, kad gelbėti vaikus. Ir pas to žmonės aš neilgai buvo, negaliu pasakyti, dieną, dvi, trys, negaliu pasakyti. Tik tai atsimenu labai gerai, kad mes buvom dviese. Kažkoks tai vaikas buvo siaura lova, siauras kambarys, pailgas siauras, aš gerai prisimenu. Vienoj lovoj, vienoj pusėj aš gulėjau, kitoj tas vaikas kitas. Bet ta lova buvo, gal žinot jūs iš močiučių kalbų, kad būdavo lovas paprastai labai dabar užtiesti, kad būtų lygų tiesiog, o tada būdavo pagalvė ant pagalvės ir sudėti tokie pagalvių kalnai. Ir tada žinau, kad virš manęs buvo ir anklodė, ir pagalvės. Ir leisdavo tik iškišti kvepavimą į nosytę. Nes turbūt ir kalbėtis negalėjom su to vaiku tikriausiai. Tai štai aš pas juos pabuvau kažkiek tai dienų ir paskui mane pradėjo iš vienos šeimos į kitą šeimą. Jie negalėjo laikyti vaikų, nes tik tai trumpam laikui. Ir prasidėjo, atsimenu, Žemaitijo pagrindę tikriausiai buvau, kodėl aš atsimenu, ją nežinau, bet man išliko Laukuva, Laukuvos vardas. Ten aš daugiausiai buvau, bet irgi teko iš vienų pas kitus. Buvo partizaniniai laikai ir vienos moters, kuri mane priėmė, sūnus buvo partizanas, sūnus ir vyras, atrodo, buvo partizanai tie miškuose, kurie buvo kovojo su tarybų valdžia. Ir jinai negalėjo laikyti, nes dienos metu ateina stribai rusiškieji, o naktį ateina pailsėti, pavalgyti partizanai. Tai aišku, partizanai nebūtų išdavę, nes jos šeima dalyvavo, bet stribai galėjo laisvai sučiupti. Ir būtų buvo ir jiem viskas, amen. Tai išsiuntė jinai pas savo seserį, jinai negalvojo, kad kokia jos sesuo yra bloga. Ir ten buvo vaikas, kiek pamenu, apie metų, gal pilnų metų, gal nepilnų, tikriausia ne, nes dar nevaikščiojo. Tik atsimenu tie, kad buvo labai storas ir labai sunkus. Aš buvau maža, sudžiūvusi, alkana visą laiką. Ir man buvo labai sunku, man daug metų skaudėjo šoną. Taip, kad teko iškeliauti, turbūt pusę Lietuvos apkeliavau. Kol 46-ais, jau rusų mažėjus, mane būsimoji mano mama sužinojo, kad iš kitų, kuri padėdavo irgi vaikus perkelti iš vienos vietos į kitą, sužinojo, kad man ten labai blogai, mane labai skriaudžia ir muša. Pirmą kartą sužinojo, ką reiškia gauti, į, kaip jinai sakydavo, tą moterį į kuprą. Iškiai nugarą, per nugarą muždavo. Ir ta mama, būsimoji man atvažiavo, tai buvo pavasaris, sunkvežimio, senovinio sunkvežimio, karo laikų sunkvežimio. Ir mes važiavom į Kauną. Ten dar viena šeima buvo, aš visą kelią krikštavo, mamytė, mano mamytė, mano mamytė. Nu ir aš pas tą mamytę išgyvenau iki, kol negyveno, kol aš ištekėjau tiksliau. Kad aš sakau, sužinojo, kad ten labai man blogai, tai jinai pradėjo ieškoti. O ta mano naujoji mamytė, tai savo vaikučius du prarado. Vienas mirė metukų laiko, kitas gimė jo negyvas. Ir jai reikėjo vaikų, jinai turėjo tris vaikus priėmusi. O mane ilgiausiai išlaikė. Ten ištekėjau. Išėjau pas vyrą gyventi. Tai bet taip, mano vaikystė. Kas nutiko jūsų šeimai? Ai, mano šeimai visa žuvo. O kaip tai jūs išgelbėjote, kad iš tam perdavėjo, kaip su broliukais buvo? Ne, broliukai jau tuo metu buvo, man 6,5, tai
pusantrų metų skirtumas, tai maždaug 5 metų buvo tas mažy, pasakiau 5, jis vyresnis už mane buvo. Apie 7 metai jam buvo, o vyriausiam jau Elijas. Jis vyresnis už mane 1,5 metų buvo. Aš ten suklydau pasakydama. 7 metai Elijui, o kitam jau buvo 12. Becalelis, Becalelis. O kodėl aš jų vardus gerai prisimenu, ypatingai to vyriausio, nes pasirodo, aš skaičiau Tori berods knygą apie getą. Ir kada berniukams eidavo 12 metų, jos jau varydavo į darbą su suaugusiais ir kaip suaugusius. Tai kadangi tėtis dirbo aerodrome, tai ir broliukas eidavo. Ir pirmasis vaizdas, kada jisai išėjo į darbą, aš irgi niekad nepamiršiu, jisai matyt galvojo, kad tai bus pasivaikščiojimas, lengvas darbas kažkoks tai, o grįždavo visiškai 12 metais nusialinęs, nes darbas, kiek girdėjau iš žmonių, kurie ten buvo, tai sakė, nepaprastai sunkus darbas. Tai tokia kepurė buvo su ausinėm, kai rusiškai buvo daug tokios kepurės. Paltas vos ne iki žemės, tėčio turbūt, ir išeina atsisuko, pasižiūrėjimus, nusijokė, kad štai aš jau vyras, einu dirbti. Tik tai greitai atsikando to vyriškumo. O žuvo, tai jau, kada jau buvo pagrindinės paskutinės žodynės prieš vokiečiam bėgant iš Lietuvos. Nežinau, ar tai tiesa, ar tai netiesa, bet man čia nelabai seniai kažkokia moteris per kitus žmonės sužinojusi, kad to yra to šeimos vaikas, tai papasakojo, kaip mano tėvai žuvo. Matot, kada, jeigu jau buvo paskutinė arba prieš paskutinę dieną vokiečių, jau vokiečiai buvo netgi išbėgę, buvo tik tai Lietuvos policininkai, policajais vadinami, jie jau tvarkėsi. Ir žmonės slėpėsi Malinose, o Malinos tai yra Rusiai, kur buvo pritaikyti slėptuvę. Patys jau žmonės ruošėsi tam, pasiruošė. Kai kur buvo ant įėjimo spintos užstatytos, jas kažkaip, kai jau norėdavo, kad išeitų, pastumdavo, išeidavo žmonės. Pas mus nežinau, kaip ten buvo, bet matė ant laiptų visą šeimą. Tėvai abudu broliukai su šūvio žymėm. Ten ir žuvo. Jeigu tai tiesa, tai tiesa, jeigu ne, tai kitaip žuvo, bet jis jie buvo nužudyti. Žuvo gėtė mano tėčio pusėsirės, pusėsirės dukrelė ir vyras. Vyras, turbūt, kiek aš atsimenu, tėta pasakojo, kad žuvo tada, kada buvo organizuojami į darbus tvarkyti knygas, dokumentus tvarkyti. Bet jie netiek buvo tvarkyti ėjo, tik tai 500 su virš žmonių pasisiūlė eiti patys. Ir jie visi iki vieno žuvo. Nes jiems nereikėjo tvarkytojo, jiems reikėjo, kad vyrus kuo greičiau sunaikinti. O berniukus mažiau priimdavo žmonės, nes berniukai yra apipjaustyti, tikriausiai žino tai. Ir vokiečiai netgi tikrindavo. Čia neseniai dabar pasakojo irgi, kad buvo mergytė, mažutė, plikutė, be plaukučių. Ir vokiečiam pasirodė, ar policajam, galbūt policajam greičiau, pasirodė, kad tai yra berniukas. Ir jau norėjo išplėšti motiną iš rankų. Ir mes tai tą mažiną, nes mažiukus mestė mesdavo į sunkvežimį, kurį ir veždavo sunaikinimui. Ir kad turėjo numauti kelnytės ir parodyti, kad nėra apipjaustimo. Aiškiai, yra mergaitė teisingai. Tada paliko ją ramybėje. Nežinau, ar išliko gyva, ar neišliko, nežinom niekas. Tai va taip, pagrindinė, ką aš prisimenu. Baimė, nuolatinė, alkį. Jeigu tėčiui pavykdavo kažką tai išmainyti, iš tu jie tuo metu galėjo vežtis viską. Bet kai neprisinešė, jeigu neturi nei vežimo, nei tenai kažko, galbūt tik tai vežimėlį vaikišką, tai kažko neprisivežė. Bet lietuviai pirkdavo, tiksliau mainydavo savo maistą į tos daiktus ir rūbus pagrindę. Ačiū jiem ir už tai.
Mes būdų bent jau neišmirėm. Mano tėtis buvo pacas, PAC, AS. O žydų kalba turbūt rašėsi, nes turi dokumentuose, tai PATZ. Pats. Fišelis. O mama buvo. Finytė. Pesė. Brūkšnelis Hindė. Du vardai. Mama, kaip minėjau, iš Jurbarko. Kėlas irgi visa šeima žuvo. Išskyrus vyriausią tetą. O teta liko gyva todėl, kad jinai jau gyveno Kaune su dukra. Dukra dirbo Inkare. Ekonomistė jinai buvo. Jau jinai buvo seniai suaugusi. Ir išvežė, evakavo rusai. Rusija išvežė. Taip ir liko gyvos. Bet tik tai tie, kad teta grįžo visiškas invalidas. Jinai, jos kojos va šitai buvo. Ir jinai rankas dar šiek tiek valdė, nors pirštai ir jos buvo išstukinėti. Nuo šalčio, nuo bado, nuo vargo matyt. Bet jos buvo ir aš bendravau, kai jau sužinojo. Mane tiksliau surado. Nes mano dėstytojas toks buvo Jofė, kur istoriją dėstė. Jisai žinojo, irgi jurbarkietis, ir pažinojo mano šitą šeimą. Ir sutikęs ją paklausė, aišku, kas, nežinau, kas jį klausė, bet tikriausiai, kad papasakoja, kad aš esu gyva ir aš esu ir ten, ir ten. Ir pas mane pirmą kartą, kai atvažiavo, aš kaip tik tai sirgau, atvažiavo su kažkokiu tai vyru, bet ne savo, nes dar buvo netikėjusi. Ir mane kvietė, kai pasveiksiu, važiuoti pas juos gyventi. Bet aš gyvenau Valančios gatvėje tuo metu, pas globėje. Ir ten, žinot, buvo turgelis. O kada yra turgelis, yra daug žmonių ir daug paskalų visokių nesąmonių. Viena tokia paskola, kad paskala, tai yra, kad nori, aš jau buvau pakrikštyta Vytauto bažnyčioje. Tapau katalikė, netgi lankiau bažnyčią ir turėjau baltą gražią suknelę. Eidavau į procesijas, barstydavom gėlės, nu jūs lietuvaitės, jūs žinot, kas tai yra. Ir ten moterys irgi, kurios kartu priekiavo, tam turgių vokiečiai atveždavo, iš vokiečiai, tai yra vokiečiai. Rusai, rusų kareiviai, kada užėmė ir Vokietiją, jie atveždavo gražiausių indų. Ir visą laiką jos pažinojo vieni kitus ir labai greitai sklyzavo žinių. Žinojo, kad pas mano tą naująją mamą yra žydaitė ir kad krikštyta. Ir kada, ir man papasakojo, neatsimenu, kadangi mes vaikai tenai lakstydavom po tą turgelį, tai mus irgi pažinojo ir lietuvaičiuose ir mane. Ir papasakojo, kad aš nepasakiau, kad aš neįčiau pas savo giminės. Dar ta kita teta, kur sakiau, tėčio pusėsirė, jinai grįžo iš konclagerio, ana teta mamos pusė, teta su dukra grįžo iš Rusijos, o šita teta grįžo iš Vokietijos, iš konclagerio. Šita teta jau man buvo 10 ar 11 metų. Kažkas tarp 10-12, aš jau dar nebuvo ko gero, nes aš tai pradiniai buvo, aš 10 metų pradėjau mokytis tik tai pavėluotai. Ir kvietė, sakė, nors aš, jinai Vilniuje gyveno su kita moteriškė kartu, vietos nėra, bet sako, tilpsim, važiuojam pas mus gyventi. Bet aš jau buvau pamilusi šitą šeimą ir aš jau atsisakiau, o to labiau mane baimino, kad bus taip, kaip tos moterys pasakojo. Jeigu esi krikštytas, kad išimtų tą krikštą, panaikintų ir vėl galėtum tapti žydę, pils verdantį pieną, pils, nes pas negesi karšto, pils, ir tokiu būdu išės ta katalikybė. Tas krikštas išės, vėl tu būsi žydė. Tai įsivaizduojat vaikų, dabar suaugusiam pasakytų, tai išsigasto, o vaikui negi aš leisiu save naikinti.
ir tokias kančias kentėti. Ir aš pasilikau. Mokiausi, baigiau vidurinę, tikriau 7 klases, po 7 klasių įstojau pedagoginę mokyklą. Čia priešais teatrą, kur yra mokykla muzikos, ten buvo mūsų pedagoginė mokykla. Paskui 2 metus Jurbarke atidirbau, grįžau vėl į Kauną, baigiau pedagoginį institutą, tapau mokytoja, geografijos mokytoja. Tik dabar visas sosnes pamiršau. Beveik. Na ir ištekėjau 61 gegužės 1 dieną, atrodo. Balandžio paskutinė, gegužės 1 dieną ištekėjau. Vyras buvo paprastas žmogus, geras žmogus buvo. Jau 20 metų, sausio 5, stojais 20 metų, kai jo nebėra. O aš gyvenu su dukra jaunėlė, jos šeima, jos berniuką turbūt matėt. Čia vyriausias jos, 27 metų, o dukra dar mėgančią palikau 23 metų. Abu du baigė aukštuosius. Ir kas čia dar? Ai, o antroji dukra gyvena atskirai. Irgi turi dukrą, turi anūką, tai yra mano proanūkis. Kai tik prieš porą dienų atšventėm jo 6 metų jubiliejų. Lanko darželį, prieš mokyklinę. Žinau, dabar yra, jeigu žinot, Laisvės alėja, Vero kafe ir knygynas, Pegasas. Tai va šita dalis. O ten toliau link Maironio, ten ta paskutinė dalis už mūsų yra kito buvusio irgi savininko. Nes aš visą laiką pro langą žiūrėdavau, kada grįž broliukas iš mokyklos, iš darželio, man būdavo įdomu. Jūs pavydėjau. Ypatingai pavydėjau tam jaunėliu broliukui. Buvo kažkokia šventė ir aš kaip paprastai vėl sirgau ir negalėjau eiti tą šventę. Ir man buvo baisingai liūdna. Mano tėtis baigė Berlyne komercijos mokslus, o kaip ten tiksliai vadinosi, aš nežinau, tik tai žinau, kad jisai ten baigė mokslus. Ir savo parduotuvę turėjo tam pačiam mūsų name. Turėjo, kai man pasakojo tokia moteris, su kuria aš bendravau, ir kad ten buvo krištolo, bet man atrodo, vien krištolo negalėjo būti, aš bent dabar galvoju. Tikriausiai buvo indų ir buvo krištolo parduotuvė, na šiaip ar taip, tai buvo indų parduotuvė. O linksma, aš atsimenu vieną, nežinau, čia verta ar neverta sakyti. Kažkokia buvo diena, pažeidus, tai šeštadienis yra sekmadienis, nes čia jų šventė diena. Tai tikriausiai tokia diena buvo, bet aš tik tą vieną kartą tai prisimenu, tai gal kitais turėdavo dirbti turbūt. Jūs gal irgi, kai vaikai buvote, jeigu buvo broliukas, sesutės panašaus amžiaus, sudėdavo pagalbę trikampiu ir būdavo mūsų arkliukas. Mes su to mažyliu, už mane, kur tik 1,5 metų vyresnis, abudu jodavom. Ant tos pagalbės, lyg ant tą žirgo. Ir man buvo, žinau, kad labai, labai smagu. O tokio neatsimenu tokių smagių dalykų. Tokio visi liūdni. Aš tik tai atsiminiau, kad tie, kad mano tėvelis buvo storas. Buvo tuo metu, nu, kiek aš jį prisiminiau, jis buvo storas. Nu, o paskui, aišku, jis jau buvo labai suplonėjęs. Jau buvo vyras kaip reikiant, bet ne savo valia. Bet aš turiu keletą nuotraukų. Kieme pas močiutę buvo toks žalias medinis namukas, tam kieme, kur mes gyvenom. Ir ten buvo, kaip būdavo seniau su verandom, ir tarp verandos ir namo sienos, buvo susikaupdavo toks tarpas, jis susikaupdavo žiemą sniego. Tai mes tenai vaikai, žinau, kad šokinėdami tą sniegą, irgi bet dar taikos metu. Ir buvo labai smagu. Naudau aš tokių, man išdylė prisiminimai. Žinau, kad buvo gera šeima, gerbiama šeima. Tau čia iš vėlesnių laikų šitą sužinojau. O čia mano laiminga šeima. Spėkit, kas čia. Tikrai, kad aš.
Čia yra kažkur močiutė, tikriausiai tėčio. Mhm. Nes tėtis, sakė, šviesus buvo. Mama yra čia tėtis. Čia mama, čia tas vidurinysis broliukas, o čia jo jubiliejus. Bet kiek metų aš nežinau. Tai čia jūsų broliukas? Broliukas. Vyriausias? Vyriausias. Čia draugai? Čia jo draugai. Jūs švenčia gimtadienį. Taip. Mhm. Tai čia irgi Laisvės alėjai mūsų bute, aišku, savaime. O jūs ten fotografiją, kaip jūs ją gavote? Tai ta pusėsirė, kur grįžo iš Rusijos, jinai turi, aišku, savaime nemažai draugių iš Jurbarko. Ir tos, kurios išliko gyvos ir turėjo nuotraukų, visas atidavė jai. Mm. O jinai perdavė man. Mm. Čia aš jau pati rašiau. Mm. Tik nežinau, čia pati taip kvailai nukirpau. O miestas atrodė, jau Konkės nebevažinėjo rusų laikais. Man atrodo, kiek aš, jeigu neklystu, signalizacijas įjungti mašinos lengvosios negalėjo, nes Stalino buvo draudimas kažkodėl, jam nepatiko signalizacijos. O taip, aš gyvenau Valančios gatvėje, ten man ta Laisvės alėja nebuvo būdinga. Turgus buvo, aikštė buvo. Aikštė niekas nevykdavo, mes tik tai su kitais vaikais buvo tokie irgi turbūt iš Vokietijos atvežti paspirtukai. Bet dabar tai jie su minkštom padangėlėm ir niekam netrūkdo. O tada, žinok, kai važiuodom, tai visas senamiestis skambėdavo. O mes tai vaikai nesisaugo, nu, nejautėm, kad tai blogai žmonėm. Ir tada žmonės galbūt kitokie buvo, leisdavo mums važinėti. Jie čia prekiaujo, mes važinėjomės šalygatviu. Šalygatviai buvo. Buvo smagu tuo metu. Kieme buvo nemažai vaikų. Ai, potvinis buvo labai didelis, turbūt girdėjot, 46 metais. Aš jau buvau paimta į Kauną, jau po potvinio. Tik tai, man rodė, mes pas mamą aš gyvenau antram aukšte, tai iki pat balkono buvo vanduo. O iš pirmo aukšto gyventojai išsigelbėjo vieno vaiko, naktį pradėjo tas vanduo kildi stipriai, vieno vaiko dėka, jisai užsimanė į tualetą ir išlipo iš lovos ir tiesiai į balą. Aišku, savame, kai jisai pradėjo verkti, rėkti, nežinau, tėvai atsikėlė ir suprato, kas yra. Tai greitai į viršų pas mus, dar aš negyvenau tenai, aš tai 46-ais ten atėjau. Ir taip įsigelbė, būtų žuvusi visa didelė šeima, kiek pamenu, trys vaikai buvo, jie ir dar kažkas tenai buvo, būtų visi žuvę. Aš jau, kaip minėjau, eidavo į bažnyčią, labai patenkinta, man labai patiko, nes gražiai balta suknelė buvo. Katedra arba parapijos bažnyčia, prie rotušės abidvė. Nors, seniau, kai vaikas buvo, tikėjau Dievo, tikrai visko tikėjau. Dabar tai abejonės kyla, kodėl Dievas leido tokius baisius dalykus ir dar leidžia. Afrikoje visurgi rytai, karai. Kada aš grįžau iš rajono po tų 2 metų, tai buvo 59-60 kažkas tai metai, aš gavau laikiną, irgi pasirodo ir tais laikais tarybiniais, ne visada buvo pakankamai darbo. Aš jau iš švietimo skyrių, rašiau prašymus, kad man leistų dirbti, duotų pamokų, priimtų į mokyklą. Vietų nėra. Tai tik tai surado vietą, Salomėjas Nėries tuo metu buvo mokykla, dabar aš nežinau, ne aukštaičių temperos vadinasi. Kokia dabar ten gimnazija yra. Tada buvo vidurinė mokykla. Tai ten buvo vienas berniukas, žydukas, bet vaikai nieko neerzino. Aš neatsimenu, kad būtų erzinę. Vieną vienintelį kartą, kada, žinau, kad mane labai įžėdė bendradarbė, aš tuo metu dirbau Vagos leidykloj. Aš mokykloj palyginti neilgai dirbau. O Vagos leidykloj 15 metų išdirbau. Buvo viena moteris, atrodo, sugyvendavom gražiai ir viską, jinai vienam kabinete, aš kitam kabinete buvau.
Nepamenu, ką jinai sakė, tik tai žinau, kad užkliuvo mano tautybė jai. Užkliuvo mano tautybė, nors aš jau seniai buvau, jau buvo ir pakrikštyta, ir jos augusti, kaip reikiant viską. Ir tada jinai, man nepamenu, ką jinai sakė, bet žinau, kad man buvo labai skaudu ir aš labai labai verkiau. Paskui jinai matyt gavo, kaip sako, velnių nuo draugių, bendradarbių. Gal pati susiprato, kad blogai pasielgė, atsiprašinėjo, teko atleisti. Žmokai, ką darysi, visokį būna. Ai, dar vienas įvykis, kad aš dirbau Raudoniai. Pirmais ar antrais metais mokytojams reikėdavo vaikščioti su kvietimais į balsavimą, kada vykdavo balsavimai. Tai man irgi tekdavo eiti, aš irgi paduodi, paprašai, kad žmogus ateitų balsuoti. Tai ten buvo ir mokinukas tenai buvo man, aš tada irgi su pradinukais dar dirbau. Bet geras mokinys, ramus vaikas, o jo dėdė turbūt buvo toks saugęs žmogus. Kiek aš jau vėliau pradėjau mąstyti, kada jau sužinojau viską apie tos laikus, jisai galbūt palaikė partizanus. Bet nei aš tuo metu žinojau, kad jis, kas jis yra, tik žinojau, kad to vaiko kartu gyvenęs toj pačioj šeimoje, tikriausiai dėdė. Tai jisai man pagrasino, jeigu aš nesiliausiu, o ko nesiliausiu, nežinau, galbūt ta reklama nepatiko, paduoti dar paskai eikite balsuoti ar ką nors, nežinau, nepamenu tiksliai, būsiu nužudyta. O jisai žinojo, kas aš esu. Nesukvėdys, kai paėmė mano dokumentus, tai tu jos ir ištrimitavo visiems, kad pas jos Raudonė yra žydė. Tai aiškia, dar antisemitizmas buvo. Aš prisijungiau vėlokai, kada jie buvo daug ant to gatvė, aš nežinojau nieko apie juos. Kada jūs sužinojot, kad yra tokia? Kad kada aš pradėjau, aš jau 20 metų, daugiau kaip 20 vyras, jau 10 miręs. Gal netoli 30 metų aš jau esu bendruomeniai. Kažkas tai man su kažkuo tai matomai susitikau, papasakojo ir aš nuėjau iš karto. Jie tada Donelaičio gatvėje buvo, netoli Landsbergio tėvų namo. Ir tada su Fruma susipažinau, nuėjau tenai į tą jų būstinę, Fruma ir Julijana. Na irgi tai mes ko gero dvi iš mūsų bendruomenės ir likom visiškos našlaitės. Jos broliukas žuvo, tėvai, mano būdų broliukai ir tėvai. Tik tai mano šiuo metu giminių jokių nebeliko. Išvažiavo ir viena teta, ir kita teta Izraelį. Buvau pas jas Izraelį. Du kartus buvau Izraelį. Da dukteriečia mano yra šitos pusės dukra. Jinai gydytoja. Loristė yra gydytoja. Vyras su elektronika susijęs, sūnus turėjo būti lokūnų. Nes paskutinė kartą, kai buvau, tada važiavome aplankyti jo stovyklą, kur buvo įrašta lokūna, tai jis dar jau buvo paskutiniam kurse. Tai tikriausia, dabar buvo jinai vieną kartą atvažiavusi prieš kelis metus čia visų ekskursiją, bet labai trumpai, tai nedaug teko ir pasišnekėti. Labai norėjau. Ir pernai ir šiemet noriu nuvažiuoti, bet aš nemėgstu sėdėti nuvažiavus vienoje vietoje. Aš mėgstu keliauti, matyti, žiūrėti. Gal todėl pasirinkau, ko gero, geografiją. Bet man skauda kojas. Ir dabar, kai buvom 2 savaitės Vokietijoje, tai visa laimė, kad mūsų visur nuo vietos A iki vietos ten Z ir vėl iš tos vietos atgal ją atveždavo. Vaikščioti beveik niekur nereikėjo, tik tai mes, kai buvom tos Arlando pas Amerijoje, tai vedė mus į jų tikriausiai, ar pamėgta, ar jų tenai jiems priklauso, nežinau, jie išperka maistą, banko restoraną. Didžiulė patalpa, ten renkasi žmonės, valgo, bet niekas nemoka, reiškia, jie yra išsipirkę tikriausiai. Tai ten reikia labai greitai eiti, nes vyrų žingsniai, tai ne mano žingsniai. Didžiuliai, tai aš jau atsilikau gale, nes man iš karto pradėt, kai tik greičiau, iš karto kojas pradėt skaudėti. Taip kad mano kelionės tokios jau, kur aš galėčiau vaikščioti, pasibaigė. Tik tai, kad aš į pedagoginę mokyklą įstojau,
57-ais, tai ką būdavo mokykla, kai pabėgdavom iš paskaitų, kinas, taip ir visi. Tada buvo Laisvė, Romova. Romova ir dabar yra. Laisvė, Romova. Man atrodo, 3 buvo kino teatrai. O gal ir 2 buvo. Ne, dar buvo prie miesto sodo dar vienas buvo kino teatras. Bet mes, žinau, pagrindė įdavom į Laisvę ir Romovą. Net vieną kartą su draugiam nuėjom, ten nebuvo kur važiuoti. Ir po to buvo kontrolinis ir nepasisekė. Nors šiaip buvo nebloga mokinė, visą laiką 10-ukė. Santaka. Ten mes ir maudėmės, nors aš ir neišmokau plaukti, bet vis tiek ten maudėmės. Ten žaisdavom. Toj aikštėje, kur prieš mus buvo, kur turgus, sakiau, kada ištuštėdavo. Ten irgi kiemas buvo nemažas. Pagrindė kiemą buvo vaikų. Tam pirmam aukštė buvo. Tuo metu 3, atrodo, tie, kur per potvinį pas mus buvo. Atrodo, 3. Daugiau ten buvo ir kitose. Buvo 3 aukštų pastat. Ne, 2 buvo. Palėpė 3 buvo. Tad visose aukštose buvo vaikų. Tai mums tenai užtekdavo draugijos. O pasimatymus taip. Kur? Laisvės alėja ir kino teatras. Romovo, kiek pamenu, pagrindė buvo. Vieną kartą atsimenu, kad vyras buvo atėjęs į mano Valančios gatvę. Ir laukė, kol aš išeisiu. Bet aš taip ir neišėjau. Kodėl aš neišėjau, nežinau. Man buvo juokas. Gal pirmas toks pasimatymas buvo. Paskui mes neilgai pusę metų tik draugavom. Supažindino mus, tai mano mamos tos giminaičiai, kurie pažinojo mano vyrą. Žinojo, kad jis geras žmogus, ramus, negerintis, netgi nerūkantis. Man toks tiko. Ir supažindino mus. Pasakė, kad aš gera mergaitė, kad jisai geras berniukas. Tai apie pusmetį draugavom. O paskui ir susitokėm. Patiekalus aš atėjau pas vyrą, nemokėdama gaminti nieko. Kol buvo jo mama gyva, kartu gyvenom, tai jinai buvo pagrindinė šeimininkė. Tada ir gamindavo viską, aš tik tai valgydavau. O kai mama jo mirė, tada mane vyras pradėjo mokyti gaminti. Atvirkščiai pas mus buvo viskas. Na, išmoko, ką mes gamindavom. Dabar įvairesnis maistas būna. Tada, kiek pamenu, kotletai, blynai. Na, kas ten galėjo būti dar? Net nebeatsimenu. Va, jisai buvo paprastas darbininkas, mechanikas, pluoštas. Dabar jisai jau beros nebe pluoštų, vadinasi, kitaip vadinasi. Ten dirbo mechaniku. Gamindavo ten įvairiausius dalykus, kurie labai bliskėdavo, gražus būdavo. Ir peilius gamindavo, prigamino man pakankamai peilių. Ir dabar dar pirkti nereikėtų didesnių. Buvo gerbiamas darbe, nes rimtas vyras buvo rimtas darbuotojas. Tik tiek, kad mokslo neturėjo. Na, jis ir nekaltas. Nes kai jis buvo mažiukas, pradėjo lankyti mokyklą, jo šeima yra lenkai. Buvo ir būtų dabar lenkai, nes visa šeima išvažiavo, liko tik tai jų šeima. Prie sienos sustabdė ir grąžino atgal į Lietuvą. Nes buvo jau, uždarytas jau koridorius buvo, o iki to laiko dar būtų spėję. Ir paskui jis čia įsidarbino, pradėjo dirbti. Tai kai jis pradėjo lankyti mokyklą, dabartinę... 4 vidurinė, kaip jis dabar vadinasi, Vytauto prospekte. Ten buvo lenkų mokykla tuo metu, dar pradžioj. Jis tada lankė lenkų kalbą, paskui ėjo į lietuvių mokyklą. O namuose lenkiškai kalbėjo. Tai tam vaikui ten pasidarė galvelį visą makalinę.
Ir jis nei tos, nei tos neišmoko kaip reikiant. Mhm. Tai kai mes vedėmės, tai aš jį mokiau. Buvau pradėjęs mokytis, aš buvau jo mokytoja. Rašyti, skaityti lietuviškai, nes taip aš ir nemokėjau. Bet paskui gimė dukrelė po 1,5 metų, nebeliko laiko. Vėl aš nekalta, kiti kalti. Taip ir liko, bet svarbiausia, kad buvo geras žmogus. Geras žmogus, mylėjom vienas kitą, gerbėm vienas kitą. Laisvės alėja, Vytauto prospekto dalis, kur yra rusų mokykla. Ten mūsų nuo parko pusės yra bendruomenė. Nu, daugiau... Ai, dar klinikos. Nors aš jau ir nenorėčiau. Kai atsikrausim čia, mes čia atsikėlėm. Irgi man gražino tėvų turtą. Nors daug reikėjo žygių daryti, bet visi gražino, kada jau konservatoriai atėjo. Nes prieš Leževičiaus pasiūlė kompensaciją, nu, jokingai mažą. Tai aš atsisakiau raštiškai, nu, ir paskui sulaukiau konservatorių. O konservatoriai man gražino, aš dalėmiau kompensaciją, pirmą aukštą pasiėmiau, kad turėčiau iš ko gyventi. Tada pasistatėm šitą namą, tą vyresnį dukrą į butą nupirkau, anūkė liko mano bute Žemaitės gatvėje. Susitvarkėm visą gyvenimą, kaip reikiant. Daug ką reiškia, daug ką reiškia. Labai daug. Aš ten jaučiu pasitenkinimą. Mūsų klubas nėra didelis, mes patalpų neturim normalių. Mus priglaudė Rusų Puškino mokykla. Jo mama irgi, jisai irgi yra žydų tautybės, nors jisai pusiau. Pusiau lietuvis, pusiau žydas, mama žydė. Pagal tai jisai žinės, o pagal tėvas ir lietuvis. Puikus tas direktorius, tai mus priėmė, davė visą tą, nuo parko pusės, visą tą dalį. O ten du kambariukai yra tik tai, pirma, antram ir trečia. Mūsų yra klube 15 žmonių. Pradžio buvo žymiai mažiau, bet dabar susirinka 15, kartais net 16 ateina. Gražiai bendraujam. Tik tiek, kad seniau, kai mes turėjom kitas patalpas, mes ten ir tai nuodavom. Tai buvo tas berniukas, paskui išvažiavo mokytis į Izraelį, jisai kurodavo. Buvo smagiau. Paskui kažkaip tai jau vien tik tai žinios. Tamara buvo tokia, tai jinai kompiuterį. Įlystavo, išrasdavo, kas įdomu mum, ir viską papasakodavo, mes aišku klausydavomės visos. Sakau visos, nes tuo metu vyrų nebuvo pas mus. Dabar tai yra dažniausiai 3. Daugiau neturim, bet kartais sumažėja. Jeigu Žakas negali, tada apie jo būna, jis irgi lanko, jis lanko net 2 klubus. Mūsų ir Idišo, kur mokosi žydiškai skaito, žydiškai kalba. Norėjo, kad ir aš lankyčiau, aš porą kartų nuėjau, nei būneime. Man reikia vos ne kiekvieną žodį versti. Tai yra ne žodžio sakinį. Tai ką aš ten veiksiu. Pradžioje užpyko, kad nejau, bet atleido. Matot, aš mokiausi vokiečių, bet tai nereiškia, kad aš moku dabar ją. Dar seniau, kai aš antrą kartą dabar buvau Vokietijoje, pirmą kartą, kai buvau gyvenam šeimoj, aš sunkiai, bet susikalbėjau su ta šeima, su jo, jinai vežė pas savo seserį, ten dar kažkas buvo. Susikalbėjom, tai gestais, tai žodžiais, kiek prisiminiau, o dabar aš, man su atmintim blogai yra kraujotaka. Ir aš labai užmirštu, ir šį kartą man paprasčiausi žodžiai, kuriuos aš žinojau dar, ir tie aš garau iš galvos. Mes turbūt ir Idišą, ir Rusų turbūt naudojom. Abi dvi kalbas ko gero, nes to laiku žinau, kad buvo madinga mokėti abi kalbas. Mažai prisimenu, labai mažai. Po karo metais dar jau kaip pas tą mamą jaunoje gyvenau,
irgi turgui mane surado, buvusi mano auklė prieš kurio metais. Na, jinai man nemažai pasako, bet man tuo metu matomai per daug nebuvo įdomu, ar ką nežinau, kad aš nesistengiau išklausinėti jos viską, kad dabar čia matyčiau, žinot, sutikčiau, tai iki smulkmenų išklausinėčiau viską, bet tada vaikas buvau dar. 9,5 pakliuvau pas tą mamą, 10 pradėjau mokytis. Tada turbūt mes ir susitikom, jinai mane atpažino. Aš iš karto įsigandau jos, nes jinai tokia juodukė buvo, o kai aš buvau prigazdinta. Tai aš net ir nesutikau su ja kalbėti, tik tai paskui išaiškėjo, kad jinai yra mano buvusi auklė, jinai man nieko nepilsai gerklė. Taip pat kaip būna, aš nežinau, irgi ten tikriausiai aš nekėdau, kad į macus, nes aš tada nežinojau, kas tie macai yra. Nors, aišku, ir vaikysiai ankstyvoji, tai aš jos ir valgiau, bet per tą laiką visai išgaravo iš galvos, kad pavogdavo vaiką, iš jo ištraukdavo visą kraują ir pildavo į tą maco gamybą. Tai grinai netiesa, irgi iš žmonės. Lygiai tas pats, kas Rusijos laikais, caro laikais, propaganda, kad visa, kas blogiausia, ekonomika suprastėja, o jų niekada gerai nebuvo tais laikais, kalti žydai. Kas nors atsitiko, kalti žydai. Tai tokia buvo nustatyta programa, kad kaltinti visus tos vargšus žydus. Nors jie gal piršto nebūdavo palieti, mintyse gal neturėjo to, bet visada būdavo kalti. Juk buvo uždrausta mokytis žydam, studijuot. Tai dar vienintelis Petrogradas, tuo metu Leningradas, dabartinės, dabar vėl Petrogradas, priimdavo mokytis. Ir tai dažniausiai keisdavo savo pavardes žydiškas ir rusiškas, kad galėtų mokytis. O žydų tauta yra, tai tikriausiai žinot, kad labai išsilavinusi, neskaitant vieną kitą tenai atvejį. Siekiančius mokslus, daug mokslininkų yra ir Nobelio premijos tų gavėjų yra. Bet vis tiek būdavo visada kalti.